vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos. Ir šiandien mes esame Kauno Žalgirio arenoje. Pano rezultatas, o čia dzūkų ataka. Kelisonas, jo metimas iš toli, 3 taškai. Na, ne pati lengviausia užduotis, Perišas, bet yra tvirtai sudėtas į žaidėjas. O čia Anatolijus Kaširovas ir jis. Paras kamolio, vėlgi netrausmingas išėjimas į polimą, aukšta ūgis kamolį bumsi. Keistis gynyboje rodo Jasikevičius, prasidženg Žalgiris negali, Petri Levičius savo firminį iš pokrepšlelio. Čia geras Danisevičius perdamas, Kaširovas nuo lentos pataiko. 11 taškų iš 12 nuo baudos metimo linijos, dabar baudomis nepelnė nei vieno, Kelisonas iš pokrepšio, penktas iš jo krepšininko taškas. Dar kartą traukiasi Kaširovas, po step out'o, čia gynyboje vėluoja Vaitas. 2 taškai ir pražanga. Prokstamoji jėga skrajojantis Vaitas. Tokioje situacijoje, kur tikrai nenorėjo išnaudoti savo ketvirtosios pražangos, Rusas ją ir išnaudoja. Pangosas iš vidutinio nuotolio, gyvas rungtynės po pirmojo kėlinio, antrasis ketvirtis baigėsi 12-10. Čia Perišas Peti. Visiškai gerai. Ir galbūt netgi reikėtų atlikti keitimą Žalgirio komandos trenerių štabų. Čia Peti Malūnėlis į Žalgirio krepšį. Ekipa Milaknis, jo metimas iš toli ir tik dabar Kauno Žalgirio komanda pataiko savo pirmąjį tolimą metimą. Mes pataikytas tolimas metimas iš 8, jau 25 mestos baudos. Čia Sužinskas pasižymi savo pirmaisiais dviem taškais iš Esto. Ir dar vienas vabankas, Kaširovas su 4, Petrilevičius bus taip pat aikštėje su 4 pražangomis. Milaknis, 3 taškai, įsimėt Artūras Milaknis. Žiūrėkime dabar į Žalgirio komandos žaidėjų praleistų aikštėje laiką. Brentonas Deivisas atlieko formulumą dabar. Dvigubo dublį, 12 taškų 10 atkovotų kamuolių. Petis laužė, sunkus metimai, na, kai nėra iš ko rinktis, tas ir užsukdukai. Viskas ties perimetru ir dar vienas. 3 plus 1. Viskas, galutinis šių rungtynių rezultatas 72-63. Šiandien Kauno Žalgirio komanda iškovojo labai nelengvą pergalę prieš Alytaus Dzūkijos komandą.